Sveiki atvykę Vegan Pipiras virtuvė. Šiandieną parodysim, ką turime naujoje dėžėje. Dėžė yra iš žaliavalgis LT. O jie yra ilgai svajota daigai brokolių, česnakų, purpuriniai ridikėliai. Maišiukė įdėta kitokių visokiausių daigų. Dar kažkas yra. O kas čia yra? Batonėliai. Batonėliai? Jok, vienas tau ir vienas tau. Ačiū, taip. Ir turėsim naują draugą, daigyklą. Rytoj parodysim. Oi. Rytoj parodysim, kaip jinai tiksta joje. Taigi, ačiū, kad žiūrėjote. Iki. Pradėsime nuo to, kaip ir sakiau, kitą dieną, nes buvo jau tamsoka ir maniau neverta filmuoti. Taigi gavome česnakų daigų, brokolių daigų, raudonųjų dobilų sėklų, taip pat gavome liucernų ridikų pankolių sėklų mišinuką tokį. Čia yra liucernų pipirinių raudonųjų kopūstų mišinukas. O čia yra purpuriniai ridikėliai. Taip pat namuose radau dar užsilikusių pas save liucernų sėklų daigų, liucernų gražgaršų mišinį ir lešių daigus. Taigi turime naują daigyklą, kurią išpakuosime ir pažiūrėsime, kaip jinai susideda ir kaip jinai atrodo. Bet prieš tai mačiau šone parodyta, kaip reikia daryti, užmerkti, tada įpilti vandens, praplauti, išpilti ir tiesiog apversti. Jeigu išties taip lengva jos praplauti, tai bus labai laiminga, nes su savo senąją daigyklą labai labai ilgai plaudavau, pildavau, kad net atsibosdavo. Tai labai tikiuosi su šia naujaja susidraugausim puikiai. Kas čia? O! Čia, man atrodo, liucernos pirmam daiginimui įdėtas mišinukas. Palauk, atsargiai. Gerai, atsargiai. Va, vienas stiklainis su stikomu dangteliu, kuris nusiemas sietelis. Beros šitie yra litro talpos indai. Trys. Tokie va gražus, man labai gražus, aš ilgai norėjau šituos įsigyti, daigyklas būtent, bet vis neprisirašiau ir va pasteikius progai, išbandyt norėjau ir va. Kažkas va, įdėti kam, va šitą. Palauk, prašau. Taigi, dedame lovelį, į kurį nubėga. Aš maniau, kad jis skirtas tik dėl grožio, pasirodo vien tam, kad jį nubėgtų, jis tam ir skirtas. Taigi, dedame vieną stiklainiuką, tikriausiai gal taip? Taip. Taip sakai, tai reikia? Mhm. Nu gerai, dedame vieną stiklainį, kitą stiklainį ir dar vieną stiklainį. Taigi mūsų nauja daigykla, kuri tikrai nėra labai lengva išties, taip paprastai va atrodanti. Taip pat yra įdėta, kas dar pas juos tikriausiai yra galima nusipirkti. Blanknotėlis mažas, nu ne toks ir mažas iš tikrųjų. O. Taip pat mačiau va šitų va po vieną galima daigyklą. Po vieną mažesnė, didesnė yra du. Vienas ir du dar. Čia kaip mano šitas su rudu patiektų. Norėjau balto, bet nebuvo, todėl įsigėjau su rudu. Taigi eisiu bandyti daiginti, žiūrėsiu, kaip man seksis su šita nauja daigykla susidraugauti. Tikiuosi, pavyks puikiai ir mano daigai joje dygs tikrai. Tai vat, susitiksime kitose video, kaip man sekasi daiginti. Tikiuosi, pavyks taip, vaikai. Ir valgysim daigų. Naminiai skanus daigai patys yra skaniausi.
Taigi, iki tam kartai. Tata.